Arnas Vaitas, Edgaras Ulanovas iki galo. Vaitas pataiso. Kaunasi kol kas 7 minutės. Vaita, dėme mačiam. Kolius aikštėje, o Brendonas Deivisas priekinėje linijoje Žalgirio ekipoje. Vaita, kauniečiai pramuša, netaiklių metimų. Pasipalaidavęs, neužsivedęs. Klausimas tik tas, kad kol kas jiems nepavyksta paspausti reikiamų mygtukų, o štai čia. Žaidimo 8 iš 19, 2 taškų, 42 procentai. Žanis Peineris susipainėja tarp kojų kamuolys jam ir viskas pasakė efektingų. Nepavyksta ištraukti kamuolio Žygimantui Skučiui. Ir po to ilgos Arono Vaito rankos. Dar viena Deiviso Dikovas, dabar su paga. Koks geras perdavimas mesti, pastarasis neatakavo. Taip. Kaip dabar vėl Korpelnio Vaitas. Stancijos. O čia Kevinas Pankosas pabando į greitą ataką su Gomankus. Paslėptas perdavimas Aronui Vaitui. Puikus paslėptas perdavimas. Sužais kontra atakoje. Nukenčia Vasilija Mitičius, jam sutrenkta nosis. Žalgirio ataka tęsiasi. Du lengvi taškai po krepšio antru. Laknis, jį dengia Darijusas Labirnovičius, Aronas Vaitas visiškai laisvas, o tai jau yra tai žinoma komandos gynyba, tačiau bėda yra ta jo... Žalgiriečio ataka trečiajame kelinyje. Vaitasas. O čia jau Lietkabelis stilybė dabar žaidžia. Visgi negali įveikti Kauno Žalgirio, o šiandien Žalgiris žaidžia visai neblogai. Ir čia ir dėjimas iš viršaus. Audričas, perdamas Aronui Vaitui ir jo dėjimas iš viršaus. Lietkabelį laiko dar yra pagerinti ir prieš... Poros sekundžių. Aronas Vaitas, jo dėjimas iš viršaus.